džiaugiamės, kad laimėjom prieš varžovus. Pradžioje nesisekė. Pabėgom 10 taškų, bet sugrįždavo jie į žaidimą. Stengiamės, atidirbom gynyboje, mažai taškų praleidom ir iškovom pergalę. Žodžiu, pralaimėjom šitas varžybas, iš tikrųjų visi pašvenčių sustabarėjo, be treniruočių, kurį laiką buvo. Komanda, aišku, sveikinu su pergalė. Varžovai šiandien buvo gan nusiteikę rimtai, pataikę savo metimus, tokius tritaškius ypač dėl kamolių. Irgi stengiasi kovoti, mes jų nemažai praradom. Jaučiu, tas ir lėmė tokį, tą žaidimą baigti tokį. O komandai linkiu toliau pergalių.